Kultūros centre Andriaus Burbos fotografijų paroda. Kultūros centre jaunystės dvelksmas. 18-metis fotografas Andrius Burba pristato jau antrąją personalinę savo darbų parodą. Jaunasis menininkas įsitikinęs, kad jo darbai patiks visiems. Pasižiūrėkime. Burba fotografuoja dar tik 4 metus, tačiau aktyvus vaikinas jau dalyvavęs ne vienoje bendroje su kitais autoriais parodoje, jo fotografijos įtrauktos ir į spausdinamus leidinius ir personalinę parodą jaunasis fotografas surengė jau antrą kartą. Andrius sako, jau atradęs labiausiai traukiančias sritis ir tvirtai žino, kuria kryptimi nori eiti toliau. Praeitais metais aš dar, sakykime, kad neturėjau netgi savo nusistatęs kažkokios krypties, stiliaus, sakykime, o šiais metais aš jau pastebėjau, kad aš jau pats krypstu link mados fotografijos ir link reklamos fotografijos. Tai gal tai jau pradėjau savo tokį kurtą ateitį, žinau, į kur eisiu toliau. O seniau tai tiesiog fotografavau, kol rasiu tą savo stilių. Šioje parodoje darbai gimė per pastaruosius 10 mėnesių po pirmosios personalinės parodos. Daugiausia žmonės. Kažkiek miesto, kažkiek sporto, kažkiek reklamos darbų kažkokių, kur su kompiuteriu sudirbta, žuvytė šokinėjančios ir taip toliau, iš rožių. Kūrybinių idėjų nestokojantis, originalumo ir išskirtinumo siekiantis, ateitį taip pat su fotografija ketinantis sieti Andrius, tikisi, kad šioje parodoje eksponuojami jo darbai sudomins visus. Mano kažkodėl nuotraukos domina visus, nežinau, kaip visus gal, bet tiesiog visiems jos įdomu, nes aš kažką pats kuriu, kaip suprantu, kažką išskirtinio negu visi. Pavyzdžiui, kažkas katę nufotkino, ji gerai, graži ta katė, aš tą katę nufotkino ir padariau tokią nuotrauką, kad jinai gaudo žuvytę, kuri ta žuvytė iššoka iš rožės. Tai kažkas įdomaus, tai gal žmonėms tai tiesiog bus įdomiau. Visiems žmonėms, aš skiriu šitą parodą tai visiems žmonėms ir tikiuosi, kad visi čia ateis. Paroda Kultūros centro pirmajame aukšte veiks iki balandžio 16 dienos.